Miegamasis. Supratot? Ar geras sąlygos? Lieka su jumis ginklai, peiliai ir prožektoriai. Jaunuoliai atvykę į atranką kito pasirinkimo neturi. Jei nori įrodyti savo, kad gali priimti iššūkį, jiems žūtbūt reikia kuo greičiau prisitaikyti fiziškai ir morališkai atšiaurioje aplinkoje. Pirmiausia, už numerio pametimą tau 3 ratai. Visi matot ir žiūrit, kas yra ratas. Taigi, dabar pamatėt, kiekvienas, kas yra nubaustas, gausit nuo bent kokio instruktoriaus ratų skaičių. Atidirbat ir tada galit ramus grįžti vėl tęsti atrankos. Supratot, ratai kaupsis. Tos fizinės bausmės kartais jos atrodo neadekvačios, tarsi skiriamos. Ir jų esmė yra tame, kad ne tame, kad nubausti žmogų, o tame, kad dar labiau jį spausti, dar labiau jam, kad jis pajaustų spaudimą ir kad mes pasižiūrėtumėm, kur jo yra riba. Ar jis nulūš ar nelūš, išlaikys ar neišlaikys. Ir vienas iš nulūžimo formų tai ir yra tada, kai žmogus pasako, viskas man gana. Kas dar ką nors pamiršo ir taip nori pasportuoti, draugus priversti? Nemiegas, poilsio trūkumas irgi, nes tai negalima, šviesos trūkumas, paskui maisto trūkumas, toksai pastovus įtampos palaikymas. Daugelis jaunuolių romantizuoja specialiasias pajėgas, juos traukia paslaptis, kuri gaubia tokių tarnybų veiklą. Juos žavi ir užburia veiksmo filmuose matytas specialiųjų pajėgų heroizmas ir vaizdų dinamika. Tačiau iš tiesų toks jaunuolių supratimas iškreiptas, todėl tik atrankoje jie pajunta ir suvokia, kokia yra tikroji specialiųjų padalinių darbo ir užduočių specifika. Liep, kas yra, negali į balkoną įlipti. Ar išmoks prigau didesnį praustą praeitį. Viskas gal? Dar eisi toliau? Žinoma, tamsta. Tada greičiau. Įkaupu. Įkaupu. Nugarą sulkė. Sulkės ant nugarą. Sulkės ant pilvo. Ant pilvo sulkės. Ant pilvo. Galok pas mane. Greitai. Atrankoje svarbu ne tik motyvacija, pasiryžimas, tikslo siekimas. Pareigūnai pabrėžia geležinę žmogaus valią ir psichologinį kandidato tvirtumą bei pasirengimą. Tai sugebėjimas išsilaikyti stresinėse situacijose, nepamesti blaivaus proto, nepamesti savo tikslo, noras, visi šitie dalykai eina. Aišku, tada intelektas labai yra svarbus. Fizinis pasirengimas irgi svarbus. Jeigu žmogus to neįvykdo, tai mes tada keliam klausimą, ar jis iš tikrųjų nori. Ar tik tai kartais, būna noras tik tai to ir paremtas, kad, noriu pabandyti, bet iš tikrųjų tai aš nepasiruošę susidurti su sunkumais, nes galbūt dar vienas svarbus dalykas, tai sugebėjimas atlaikyti sunkumus, ištverti visą tai. Net ir ne pirmą kartą mėginantiems patekti į rinktinę Aras, atrankoje laukia netikėtumai ir stresas. Kiekviena atranka skirtinga ir nenuspėjama. Reikia ateiti naktį, tai jau kaip ir toks stabilus dalykas. Yra testai aukščio baimės patikrinimo, uždarų patalpų testai, tai yra konkretus testai, kurie jau būtinai bus atrankoje. Bet kurią dieną jie bus, tai tu niekados nežinai. Ar ten reikės plaukti, ar šokinėti, ar reikės tada bausmės vykdyti kažkokias, ar ten ant tavęs rėks, ar tave vadins tik numeriu. Tai čia tas pastovus išlaikymas iki pat galo įtampos. Pagalvokite apie tai visą laiką. Ar verta tarnauti Lietuvos policijos antiteroristinių operacijų rinktinėje Aras? Supratot? Vienam parodysim, kaip mūsų tradicija atrodo, kaip mūsų kapinės atrodo. Pavyzdys, kiek jau yra pasitraukus. Mes šalinom 10, už tai, kad jisai turi daugiausiai ratų ir už tai, kad nepasiėmė kilimėlio. 10 kryžių ir numeriuką. Mūsų papildomus kapinės. Tikrovėje iš elitinio pareigūno reikalaujama daug, bene reikšmingiausias aspektas gebėjimas adekvačiai ir greitai vertinti situaciją.
kad jis rastų sprendimus tada, kai vyksta kažkas greitai ir kai yra daug streso, iš tikrųjų šaudoma galbūt, kažkur klyksmai, dar kažkas vyksta, kad jis sugebėtų ir priimti teisingą sprendimą. Yra labai svarbu, sakysim, tose kovinėse operacijose, kad žmogus, pareigūnas, kuris jau vykdo tą ypač antiteroristinę operaciją, kad jis sugebėtų priimti tam tikrus sprendimus, teisingus sprendimus ir per tą patį minimalų laiką. Tai todėl iš tikrųjų tas jo mąstymas turi būti labai efektyvus ir mąstymas turi būti greitas, teisingas. Todėl atrankos metu iš tikrųjų mes stengiamės kiek įmanoma maksimaliai patikrinti, ar tas kandidatas jisai galės būti būtent tokiu pareigūnu.